dabar. Pastebėjom kai kurias dabar čia žiūrovus, kai kurie labai aktyvūs, puloja, linguoja, žiūvoja, šokėjai šoka, viskas fantastika, prieki vienas ten net skėlėsi. Nebloguojat, ponas, viskas gerai? Viskas gerai, tai va dėl tamstos darys mamankštų dabar, specialiai čia. Sadūnų nikštukai jie sugrįžta atgal, vyriukai ateina Gintaras ir Ramūnas, taip, abudu ateina Sadūnų nikštukai. Ir dabar visi žinot, nuo jaunystės būdavo labai populiari mankšta. Tokia labai rimta, ir žodžių vadinas pirmyn, atgal, kairė. Nuogesta, žinot, neužgaunant kaimynų, susikabinus už parankių, vienu žodžiu, padarys mankštų ypatingai sukabinkit šitų ponų vidurynių, šalių pusių. Viena su juodu, kita su baltu. Ponas netokį dėmesį moterų žodžių, iškart atskėla, kai moteris pakalbina. Labai gerai, vyriukai pasiruošė prie mikrofonų, taip, kad įjungite mikrofonus, pagalvokit, vienas, dujai. Labai gerai pasiruošė, tonacijų dabar paduokite. Labai gerai, iš dūrą. Motina pasiruošus iš dūrą? Taip, reiškia gerai. Bet nematau, kad suskabinam, rimtai, suskabinam, nebijokit, ko jūs taigi, biški pajudėjimui, va, ir jau visi daro taip, kaip mes dainuojam. Pradžiai, paskui pasakysiu, kas bus toliau. Dar dvi ponios atėjo pavėlavę. Ponės jau čia nebedirbam, žinokit. Iš kur jūs dabar? Iš Utenos. Valandą sumaišė. Ne, jas prieš romėją maksimai da buvo. Nu gerai, svarbu, žmonės atėjo, kaip skirtumas. Jau žinokit, dėl jūsų šitą punelę nebegrįž. Einu pasakyti. Man čia dvi vietos ponios yra, sėskit. Ne, tai ateina pavėlavę ir tą vietas rinksis dabar. Žiūrėkit, vieną sėdat pačiau ant kėdės, duosiu puikėti dabar. Yra dvi vietos. Kita eikit Viktorui Junkeliu atsisėsti. Ne, gerai, pralaiskite, čia dabar ilgas jis. Antrą eilę vis atsistoja, atvyka Utenos vicemerė dabar čia susikalbavo. Stoja pusė žmonių dabar garbingiausiai pastinkam pavėlavusiais. Jeigu jau atsibodas susikabinus sėdėti, broliu. Tai galite atsikabinti tuo momentu. Yra kaip vyrai, matot, kad pavėlavo. Antra eilė jau mankštą daro. Antra eilė jau atsistoji, galit nemesti sėsti. Svarbu, kad praeitum visamerės mamą dabar. Atsargiai nenugriukit ponį lieps. Taigi nesūpinam nieką. Svarbu, rankinuką nepamesti. Viskas matyt vyrietai. Nu, tai Utena pasiruošiam labai rimtai. Broliau, atida dvi vietos yra, galite kas ateiti. Vyrai, 3:14 atskrito paukštelis. Pradedam visi kairėn. Pakelkit kairį rankų, visi pirmą kairėn. Ir įžanga triti, nu, važiuojam. Atskrydo paukštelis ant medžio šakos, čiulbėjo, taip būtų labiau. Atskrydo paukštelis ant medžio šakos, čiulbėjo, taip būtų. Ir visi, pirmyn, ir kairėn, ir aukštyn. Čia dabar ne. Pirmyn, ir kairėn, ir aukštyn. Pakelkite lūpų abidvinį, labai gerai, šaunuoliai, viskas ir Utenų turim pagirti, viskas ir labai nepaglai, išskyrus taip, kad aukštyn sunkiai sekasi. Kairės ir dešinė, kurie. Ir tariukai dabar jau tu nebemaišyk, dabar mes vienu žodžiu važiuojam labai rimtai. Ką? Einat namo jau. Ne, jūs iškas tavėsta, gerai, viskas pasiruošė su 3 stovinčiais, da kartelį. Bet dabar Utena dėmesio, per priedagį mes sumaišysime tekstų, dainuosime pirmyn aukštyn. Jeigu kai kas iš uteniškių padaro taip, kaip dainuojam, gaunat prizų, jeigu nepadarot, prizą negauna. Tai stenkitės visi 3, 4 ir unčia. Ir atskrydo ant medžio ir čiulbėjo, šuva kaip gundula ir atskrydo ant medžio, atskrydo ir atskrydo.
atsimerčios šakos ir žiūrėjo. Šaunuoliai dabar ir pirmyn, dešinyn, aukštyn, kairyn, pirmyn, atgal, kaip būtų abu. Kairyn, aukštyn, žemyn, dešinyn, pirmyn. Tai nėra ko ir sakyti. Šitam ponui katras pastatė dvi moteris. Norim kalėdų grūdų padovanoti ypatingą nuomonę. Tinka mūsų kalėdų. Dvi moteris visų laimė. Giminės. Ne? Jaučias, kad ne giminės. Žmogus su kvapu atgauna dabar. Mėlėjai, dar bus dabar ne to, kas čia buvo, o štai kas? Į šitą sceną ateina jūsų mylima laukiama grupė Sadūnai. Sadūnai pasitinkam grojimais. Sadūnai neranda prieimą mane kažkur. Pasiklydo. Aš dar šit negirdėjau plajimų. Nu gerai, lauksma. Na matma? Reiškia, šildymas gerai dirba Utenoj, tikrai. Taip. Sakydavom, kad lempas čia mačiai, bet čia tikrai ne lempas. Čia jau nebe lempas. Taip. Tai va taip. Pasveikinkim su šventėm, su Kalėdom! Būkit sveiki, būkit laimingi. Nu, a pirmas mūsų kūrinėlis, kad nesušalt, eina Petras, miškam.
Raštelė? Vakarėlių. Ai, Duoja tokius klausimus. Šiaip gali būti, kad aš ir pats paprašysiu. Nusilkė sūrių. Atvežė Petras iš Norvegijos. Nu va, grimeriniai silkės Norvegijos. Pats pagavo. Palauk, ar jūs eis grimerinę dragausiu? Čia. Kaip sako? Tikrai. Gerai, žinokit. Sekant, jo. Silkės tai mažai, bet žinokit, sekantis kūrinys tai yra, žinokit, pats mylimiausias Sadūnų kūrinys, o solos tai pirmasis ir kol kas vienintelis Sadūnų metalistas Petras. Jau planavom šiandien negroti šitą kūrinį, bet vis tik tai sako, Utena laukia šitą kūrinį. Tai Gražina, tikrai gerai. Publika nors Svajojau, kad išmok groti smuiko. Va, taip ir nenuskūtų. Aš paprašysiu Minkštuką, kad man duotų harmoniką kažkai daugiau po šitas pusės. Kol Petras pasirūpino aš. matai, čia mes ilgai derėmės. Čia pusę valandas mažai. Žodžiu, kūrinys yra pjūklai su orkestru. Pjūklas bus Petras. Ar jūs Orkestras jūs. Gatavas, maestro?
Kur ta šakėjai, kur nuveina, eina pažiūrėti. Čia nei viena kartais vėl ateina šokti. Nebent aš atėjau. Ponia, jūs irgi su žentu atėjote, ne? Ne žentas čia buvo. Gerai, brangiai, dabar žinokit, bus toks interesas momentas. Turiu klausimų. Kokie metai ateinantis bus? Arklio. Net. Ugninio. Į arklę nei ponelas Džimonas nepėtų šlieka. Kelinti metai. 26. 26 va ir arklė čia. Dabar ar yra salė per vieną porą, kad gyvena kartu 26 metus? Daugiau visi sakė, daugiau. Giedrius, pavyzdžiui, Giedrius dar su savo uošmenį tik tai 5 metai pažįstamas. 26 metai pora, kuri gyvena kartu. Čia jau tikrai daugiau, čia daugiau. Ponas su dviem dar susipažinys, čia šviežias dar nebėra. Ponai samaliai labai jauni. Palaukit, einu kur šokėjai buvo būdavo čia buvo. Kur šoka? Antroji, taip? Trečioji. Kurioj? Va čia, va, ponai, kiek metų jau kartu? Da metų nėra. Nu vienu žodžiu. Jie dar ne kartu. Čia jau galvoju, kad rimtesni žmonės susirinka klausimai. Čia visi pusmetiniai. Tai nėra nei vienuoju, kaip šituo kraštu pasižiūrėsiu. Čia labai gražiai, ai, čia dvi moterys sėdi. Oi, klausykit, vyras rimtas solidus. Kiek metų su gaspadinė? Gaspadinė pasakė. Ir dažniausiai vyriokai nelabai atsimena, kiek metų kartu jau nežinau. Taip. Žinau, kai kurie vyrai atsimena tik tai vaikų amžių. Einam, ponas, greitai stokit. Nu čia Supažint keičiasi tie metai kasmet. 25 metai kartu. Gaspadinės vardės įmena. A jūsų vardas? Algelį dabar žiūrėk. Einam. Kalėdas stebuklų metais dabar taip. Visa Utena kalbės. Algis scenai dainava Vandai su gyvo grupi Sadūnai. Viskas gerai. Man tas realiai viskas sutarė normaliai. Taip. Pagal išvaizdų matau vyno gerai, viskas labai. Tai Vandutė brangioji 25 metų kartu buvimo su Algeliu. Jūs net nesitikėjot, kad šiandien Algis jums padainuos autorinį dainą. Algelį tu dainuosi tik pabaigas, aš viskų padainuosiu. Ir viskų padarysi kaip skambės dainoj. Sutarėm? Sutarėm. Nuo 5. Algis, Sadūnai, Viktoriukai, tu pasakysi, ir mišrus Utenas Vonas, Vandutė, kur tava, žiūrėsiu kaip ašarą atsinės dabar. Ko Vandutė? Šviečiate moja Vandutė. Pamajos Vandutė, čia dėl tavęs. Vyriukai, Sadūnai, pasiruošim tekstų pasilsiu. Va, kaip malanybiniais vardais vadini savo Vandutį? Nu, tai pavyzdžiui, paukštytį vadini? Būna. Būna. Čia koks paukštys būna. Ai, ne taip supratau, aš nežinau. Nu, tai čia parašyta taip. Jei būtum gimus paukšteliu, Vandutei skirtas kūrinys. Vyrai iš narva navosų lumpa. Jei būtum gimus paukšteliu, tikriausiai būtum antelė Vandutė čia dar. Ir mus pamačiusi tu jį, iškart sakytum. Kada? Tai čia būsiu. Būna panašiai gaunas. Tai jo antynė, tai kaip saka. Ką sakė? Kaip antys saka Utena? Krėnuva, krė. Dar ir kelių O, nuo jam Vandutė kitaip. Sadūnai, 3-4. Čia. Gerai? Ir visi su palaikymu. Jei būčiau gimus Antena, tikriausiai būčiau Antena. Čia paukšteliu galėtų. Ir mus pamačiusi mane, iškart sakytum. O gerai, aš būčiau žąsinas gražus.
Bitutė, atnešiu tau saldaus. Henry čia utena. Čia jaučias, kad atvažiavom Utenon. Man tai pasakysiu, geriau būtumėm nevedį. Alaus daryklą jaučia. A mes gal dirbo laukininkai? Yra gerbiamasis, tai reikia, jeigu Bitutė neša. Medaus, tai va, dėl medaus. Ultra, kažkas peris pagrindinį. Utena 3:14. Čia. Aš būčiau žąsinas gražus. Pakeičiau į vadaus. Ir pasierkęs plytelę. Atnešiau tau. O jeigu susipyktume, mane pasiūstų po velnių, apsikabinęs aš tave, ištarčiau tyliai I love you. Už 25 metus, dėkoti noriu prie visų, ir atsigalopęs prieš tave atsiklaust, padovanosiu tau. Žmogus tik stengiasi dėl žmonos. Rimtai? Taip. Atsimeni vardą? Nebeatsimenu. Nu tai aš neatsimenu. Vienu žodžiu vandutės bevardys gauna irgi dovaną gerbiamasis, prie kiekvienas tokį grūmę atlaikytų. Firma Štil jums dovanoja ypatingą dovaną, jūs gaunat kuponą, kai atsinešta šimetinės malkas, Sadūna atvažiuos nemokamai suskaldyti visą. Noriu dar pasakyti, kad Štilų medicinos pasaulyje tai motoriniai pjūklai, kromatai, žoliapjovės, sodai, daržo technika, kompiuteriai, įvairiausiai visokiausia technika. Štil produkcijos jūs galite įsigyti Utenoj Vyžuonų gatvėje 20 esančioj firminėj parduotuvėj Plojimai Štil. Gerai, dabar žinokit, mes irgi norim, čia visi labai gražiai pasakoja, skyrėsi, o mes irgi norim pasakyti, žinokit, mūsų vienu metu buvom pakvietę, žinokit, į koncertuoti Ameriką. Bet čia be bairė, tikrai rimtai paskambina, mes jau susiruošėm, viską susigatavėm, susikrovėm daiktus, instrumentus, viską, ir paskui žiūrėjom žemėlapį, mūsų šitas Volkswagenas nevažiuoja per vandenį. Tai žodžiu, mes taip ir likam Ameriką nenuvažiavę, bet mes išmokam vienų dainų. Grinai amerikonų kalba, jūs amerikoniškai mokat tikiuosi, nebūtinai. Žinom, tai gerai. Žodžiu, žinokit, nedaug. Jupija, kaip Petras sako. Žodžiu, pritarsim, gerai, nes mes, žinot, nemėgstam dainuoti pavienu. A ypač labai malonu, kai jupija skamba su gražiu aukštaitišku, tenietišku trimi.
Udėniškai moka amerikoniškai, man vis įdomu, kas tas Mėris Christmas. Man išversi, taip ir nesuprantu. Anksčiau buvo to žodžiai, kurių nesuprasdavau, tai šitas Slava kaip pariseks, o dabar Mėri Christmas. Laimingų naujųjų. Tai gal udėniškai pasakys. Reiks patranslatinti. Tai va, irgi sunkus žodis labai. Norėjote ko? Norėjome. Susikūpė. Turiu kaip puodelį. Turit? Švarus, bus naujas puodelis. Sudėta Sadūnų autografai. Viskas kultūringai. A katru norėtų su manim pašokti? Juokit iš šviesas, biškai. A yra ten. Čia tu jau ateini papūką, palauk, kur tu bėgi. Ai, būtų insultas, bet tyra. Bet aš pakviesiu. Čia gi vyras. Ne, palauk, neįžiūriu, negi moterišė. Palauk, papūk. Palauk. Tu žinai, pašoksi galėsi išeiti tada. Gerai, labai tu toli sėdi ten. Dieve, eik, kad pakviesiu tave. Kaip priklauso, man negi taip iš karto. O ten vyriškas ateina ir mes. Jo, o čia tau liučiau žinau. Atsisinė, žinau. To irgi tą pabūk. Pernaiti Europai dabar žinau. Ai, tu taip išvaidyti kartu. Jūs būsite žmogų bendrai baigti. Šeina, gerai. Tai yra norinčių čia arčiau merginų, kurios? Bet tu net ant pusę žiūri. Ai, yra gerai, pabūk. Aš pakviesiu tave, gerai? Ačiū tau. Tvarko. Ir nervų, mačiau. Pakelti dar rankų. Mačiau, va. Padelį neuždės. Va. A tenai ne vienas sėdi. Tau gaila. Gerai, viskas, tvarkoj, važiuojame. Tebūnė, Pristatyk dainų. Daina. Apie rudenį. Va, katras dar vis tęsės ir tęsės. Nežinau, kiek čia, kada jis... Padangas pasikeitė Viskas gerai, iš pakeisti. žeminių nuosavybės. Gerai, viskas važiuojame. Vėl ruduotos mąstydami gražus, toks ant degų skarnų ateitas, vėl savaičiai jausmus skaitanus, kaip tai turi nemokėti dėti, jau savaičiai jausmus skaitanus, kaip tai turi nemokėti dėti, nutarėjai ir to neturėjai, būkai vėja, būkai trisdešimt, ir nestojančiam ranką nusėja, vyna rosa, laimimą pašėja, autorėjai ir to neturėjai, būkai vėja, būkai trisdešimt, ir nestojančiam ranką
Žvaigždynai stambus nukryžiuos, nevaliauja širdėdomis našiai. Dar norėtum kažkur pakartoti, ar iš naujo pradėti. Dar norėtum kažkur pakartoti, ar iš naujo pradėti. Kultūriai ir nauja turėjai, kultūriai, kultūriai šiai. Ir nestojančiam rankom rusėjam, nedoros atlaikymą prašyti. To turėjai ir to neturėjai, būtent vėlę, būtent reikia šiai. Ir nestojančiam rankom rusėjam, nedoros atlaikymą prašyti. Ar norite? Šokėjai senai matyti, kad būtent teatras. Toks angelius sparnų pakilėtas, vėl sumaišė jausmus kaip darbus. Tu atvykai gyventi ir mylėti, jau sumaišė jausmus kaip darbus. Tu atvykai gyventi ir mylėti. Palinkėkit vieni kitiem man šalia sėdintim gerų emocijų, gerą vakarą. Šventų kalėdų, jeigu dar nepasveikinat vienas kitą. Nu, artėjančių naujų metų, kas be ko, galit ir paskaičiuoti. Ar galima aš turiu pabučiuoti? Nesveikinu automobilis. Ko pasveikinu dovanoju šitai poniai? Nebeturi podelį. Aš turiu podelį. Parašai nesudaryti. Da. Tai čia dabar Sadūnai vadinas, grojo su choreografu, kuris šoka su visom Utenos moterim, jau prašoka. Tai čia ploja dėl ko? Ar jam ploja dėl Sadūnam? Kam čia ploja? Sadūnam ploja. Tai ploja kaip žmonės. Tai čia supras Sadūnai patinka jau. Ar jam dainuoti ir užteks jau? Taip. Tai plokit tada. Tada jam dainuoti. Šitai dainai reikia, mačiau keliai įjungia tuos prožektoriukus. Galit visi apšviesti, nes to ir dainamas, kad matytus kelias. Aš šiaip tai šitą dainą mes norim tikrai pasveikinti visus su šitom šventėm gražiom. Ir, žinot, labai sunku yra linkėti. Tai vat aš noriu palinkėti tokio dalyko, kad vat, šitos dainos žodžiais mes linkim, kad jūs per šventės būtinai aplankytų jūsų mylimiausi, artimiausi tie žmonės, kur jūs laukia. Ir šviečia visi.
pabučiu ir atverčiu sieną. Apžalių žolynų, man vienai tai vilku, prašo kelią lygio, traukinuku pilvo. Laimingo kelio, traukinuku, tikrai atvyksiu, iki kiek ilgo. Laimingo kelio, traukinuku, tikrai atvyksiu, iki kiek ilgo. Laimingo kelio, traukinuku, kiek ir lauk. Jums dainavo Sadūnai ir Utenos žvaigždžių choras.